Nu știi, prima dină din ale, să șaldă. Йо-йо, видишь, как это? Я. Попция, если что, с арбамом. Арбамонтаж, если что, ну, три. Костюминė grimerinė. Labą dieną, labas rytas. Labas rytas. Pirma diena. Ar yra, žinoma, šeštadienį, kad dirbtų koks servisiukas šitam? Mažeikiuose? Servisas automašinų. Pasidomėsim, pasiklausim. Suvaini, pradėjau ant 130 drebėt vairas, reiškia, balansas turėtų. Reikia subalansuoti, jo. Aš paklausiu, viešbučiui paklausiu, kad pasidomėtų. Gerai. Nu va, pirmas kadras nuspaustas. Einam toliau. Na štai, ir apėjome šią viską, ir išėjome į lauką, štai čia mes praleisim likusias 2 savaitės, štai gražioj vietoj, ir bus labai daug gražių kadrų, finita.